Sveiki draugai, jums ko gero įdomu, kodėl 8 val. Ryto mes stovim prie šio nuostabaus ID Buzz automobilio, kuris yra pilnas vandenlenčių įrangos. Tai yra dėl to, nes šiandien mes leidžiamės į vieną didžiausių savo nuotykių, tai yra planuojama aplankyti 30 vandenlenčių parkų per 10 dienų. Šios kelionės taisyklės yra pakankamai paprastas. Aplankyti 3 veik parkus per dieną, kiekviename iš jų praplaukti ir tiesiog gerai praleisti laiką. Dabar jau mūsų laukia pirmasis vandenlenčių parkas, tai ko gero reikia pasisirinkti lentas ir keliauti. Važiuojam? Kaip jautiesi, kuomet prasideda kelionė? Truputį neramu. Kodėl neramu? Ar viskas pavyks? Bet tai 3 parkai per dieną, 10 dienų iš eilės. Atrodė, kad oi, tai kas čia? Paprasta. Bet dabar tai taip neatrodo. Tai kada man kilo idėja šitą lapkričio mėnesį, man atrodo, tai atrodė, oi, tai dar čia pusę metų. Tada gegužės mėnesį, kada pradėjau rašyti parkams, kurie ar norėtų prisijungti, tai atrodė, čia dar 3 mėnesiai. Po to atrodė, tai dar čia mėnuo, 2 savaitės ir dabar jau važiuojam, kas yra labai keista ir reikia dar turėti manį, kad aš vakar pasiėmiau ID Buzz iš Autojutos, kas iš vis man yra crazy, nes jie tiesiog davė mums 2 savaitėms ID Buzz automobilį šiai kelioniai. Visi parkai mums suteikia galimybę nemokamai plaukti veik parkuose ir kai tai buvo idėja, tai atrodė, būtų faina. Būtų faina važiuoti su ID Buzz automobiliu, būtų faina aplankyti tiek parkų. Tai atrodo taip neįtikėtina, kad tiek daug įvyko per pusę metų, kiek planavau šitą kelionę. Kaip manai, kas bus sunkiausia per ateinančias 10 dienų? Sunkiausia, manau, bus nepavargti. Atsikelt. Nueit laip miegot. Ir šiaip, aš manau, kad dar ir pailsėt, atsigauti tarp plaukimų, nes visgi 3 plaukimai per dieną, 10 dienų iš eilės nėra mažai. Pažiūrėsim, aš manau, kad viskas bus gerai, viskas praeis sėkmingai, padarysim 30 video ir viskas bus labai gerai ir bus smagu. Tai dabar važiuojam į pirmą parką, kuris, žinoma, yra arčiausiai, ko gero, Vilniaus ir mūsų namų, tai yra Vaikai vandenlenčių parkas. Bendrai, žiūrint Lietuvos vandenlenčių bendruomenę ir istoriją, tai yra labai svarbus parkas, nes tai yra pirma rato sistema Lietuvoje. Jau pirmais metais ProRideriai mus lankė būtent dėl Vaikai parko ir žinoma, tai yra tai, kad Red Bull Veikduel varžybos prasidėjo būtent Vaikai vandenlenčių parke. Tai važiuojam, aplankysim juos ir pažiūrėsim, koks šiais metais atrodo jų setupas.
man. Sveiki. Aš pastatysiu kamerą čia. Mes susirašinėjom mailais dėl plaukimų šiandien. Tai atvažiavam plaukti. Mantas Taip, tikriausiai. Mantas. Norim praplaukti, išmėginti parką ir padaryti video apie jį. Gerai. Tai jūs, tai dabar yra naujoko laikai. Puikiai. Tai puiku. Taip. Gerai. Prašysiu. Taip. Ir kostiumus savo turite Visą įrangą turim. Gerai, tai tuomet aš jums truputį paaiškinsiu čia. Tai pas mus čia yra persirengimo kabinos, ten moterų, vyrų ir yra dar lauko kabinos. Taip pat viduj yra spintelės, kur galite palikti savo daiktus, rakteliai, o raktelius pakabinu dažniausiai čia. Ok. Ir tuomet... Tuomet įdokam. Dėkui. Kaip nusiteikus pirmam parkui? Gerai. Čia laiptelė. Oras gal ne pats geriausias, bet netrumpai. Ačiū. Tai ką, Vaikų vandenlenčių parkas. Sveiki atvykę į pirmą Lietuvoje ratų sistemą. Tai apie pačias figūras gal labai daug nepasakosiu, nes tikrai jų neišvardinsiu visų. Tai šiuo metu plaukiam sulėtintu laiku, nes ryte būtent naujokams yra sulėtintas laikas. Taip, kaip pirmam parkui pats tas yra apšilimui šiokiam tokiam. Tai pažiūrėsim, ką bus galima padaryti ant sulėtinto greičio. Puikiai kelionės pradžia. Nepaisant, kad lyja, vanduo toks šiltas, tai faina. Tai, veikėjas, manau, pirmam kelionės parkui yra geras pasirinkimas. Dabar, kaip ir sakiau, yra sulėtintis greitis, tai ir tas jaučiasi, aišku, tai yra labai faina pradedantiesiem, nes ties mažesnio greičio pradedantieji gali drąsiau jaustis, su knyboardu, pirmus posūkius įveikti ir netaip skauda kristi. Tai siūlau tikrai aplankyti Veikvėjų, jeigu pirmą kartą plauksit, tai siūlau aplankyti Veikvėjų būtent sulėtintų laikų, tai dažniausiai rytais būna. Taip pat vyksta Cable College treniruotės, kur profesionalūs treneriai moko pradedančiuosius plaukti ir pažengusius priklausomai nuo lygio. Tai einu į krantą, pažiūrėsim, gal Ilona jau išlips iš vandens, paklausim, kaip jai. Kaip sekėsi? Gerai. Smagu, labai šiltas vanduo ir mane tikrai taip nustebino, kad taip nesudėtinga plaukti, nes aš pirmą kartą su tuo sulėtintu greičiu plaukiau, nes visada, kai plaukdavau normaliu greičiu, man truputėlį čia būdavo neįprasta dėl to, kad čia 5 bokštai. Ja, ir čia... posūkis sugaudavosi sungesnis, o dabar taip lengva tą posūkį daryti. Aš nukritau. Mačiau, aš galvojau, kad ten vaikas koks nors nukritęs ir tada žiūrėjau, kad ten nukrito. Ir aš galvoju, kaip neišgąsdint to vaiko, kad aš ant jo tikrai neužvažiuosiu, o paskui žiūriu, kad tu galvoji tikrai neišsigąs. Bet tai koks šiltas vanduo, ne? Ką? Šiltas koks vanduo. Nu taip pastaros dienom šilta buvo, čia tik šiandien šalta.
Nu tai, kad vis tiek labai keista, nes visada, kai būna vėsus oras, tas vanduo būna šiltas ir visada būna toks, kaip šilta. Geras. Vienas. Kaip tau įkvėpės? Gerai, gal oras ir ne pats geriausias pakliuvo, bet vanduo buvo labai šiltas. Jo, oras kažkaip, žinai, pirmam sustojimui kelionės norėtum biškį gal fainesnė, bet bendrai žiūrint, nebuvo blogai. Į pabaigą jau plaukiant man jau biškį sunku buvo matyti, bet vėlgi, vanduo plauk netrūdinas, Na taip, plaukiam ant vandens. Ja, šiaip kaip pats parkas. Smagu buvo ir mes dabar plaukiam sulėtintu greičiu. Tai man tas visai buvo įdomu, nes pirmą kartą šitam parke plaukiau lėtų greičiu. Ja, mes kažkaip pataikėm ant tos naujoko valandos, nes rytais man regis būtent ir būna gal nuo 10 ar 11. Tai man gal biškai sunkoka buvo, nes figūrų noris biškai didesnį greičio, bet jo, labai daug naujokų buvo, kurie bandė pirmus kartus ir sėkmingai išplaukė. Tai šitas sulėtintas laikas, tai iš tikrųjų, aišku, jisai labai gerai naujokam, bet gerai ir tiems, kurie nėra labai daug patyrę ir norėtų ten, tarkim, kažkokią naują figūrą gal pabandyti, bent jau man tai visada būna drąsiau, kai būna lėtesnis laikas kažką naujo pabandyti. Gerai, tai pirmas parkas baigtas. Dabar reikia pakuotis ir keliauti į kitą parką, jeigu norim visus aplankyti. Gerai.